sostinės meras Artūras Zuokas siautėja. Šiandien jis susiundė šalmuotus laužtuvais, balgarkėm ir buldozeriais apsiginklavusius darbuotojus. Zuoko paliepti jie privalo su žeme sulyginti čigonų taboro namus. Tabore gyvenantys Romai irgi bandė ginkluotis lazdomis, tačiau Zuoko buldozeriai buvo galingesni. Вот они сначала снесли, иди на улицу, куда хочешь с детьми. Жди, когда они ремонт сделают. Super LT nutarė apklausti taboro gyventojus, kurių savomis rankomis statyti namai buvo ardomi iki pačių pamatų. Bet iš pradžių paklausykime, ką pasakys šių oranžinių vyrukų vadas. Kur dėtis čigonam žiemą be namų? Šiandien mes esame Romų tabore, kur Vilniaus meras Artūras Zuokas užsiundė daugybę buldozerių, kad šie sunaikintų Romų namus. Konkrečiai vykdomi griuvimo darbai savališkai pastatyto statinio. Atvykom, nustatėm, kad nenugriautas ir todėl dabar jisai nugriaunamas yra priverstinai. Tai visas galimybės, jokių žmonės negyvena, nepilnamečių vaikų šitam statinėje nėra. Kol buldozeriai varto namus, o mero Zuoko patikėtiniai ardo jų pamatus, patys čigonai svaidosi grasinimais. Квартиру ломают, пускай дают дома, мне тоже Зуока сломала, у меня 8 внуков, 8 сломал, что мне эти копейки заплатили? А эти слезы, ну я ее прокляла тоже, в больницу реанимацию попал. Taboro gyventojai rėkia, kad nežino, kur dėtis patiems ir kur visą būrį vaikų patalpinti. Люди стоят, только деньги уже на эту квартиру ложили. Не такие, только вот хорошие дома строили, а что толку? Будет сейчас ломать, и что, если деньги попадут, и все, и дети пойдут на улицу и потом. Romai tikina, kad taip lengvai nepasiduos. Kinkysis arklius ir trauks į Strasbūrą Zuoko skųsti. Eis, skundžitis į šitą, kaip jis, Strasburgis. Tačiau prieš tai ketina gerai papurtyti patį merą. Nežinau, kaip čia bus, ką daryti, nežinau. Sakė, kad eis pas tą Zuoką, prašyti kažką, tai ten su juo kalbėti. Čigonai sakė, o susireis. Aš netikiu, kad ką gali padėti. Manot, nepadės Zuokas? Ne, tai jeigu jisai griauna žiemą namus, tai ką jis gali padėti? Oksana svarsto, kur dėti savo vaikus. Jei valdžia neskirs kito būsto, moteris žada visus vaikus tiesiai į savivaldybę pas merą Zuoką nuvežti. Argi va tai va daro lietuviams, rusams žmonėms, o taip daro, ateina žiemą, išgriauna namus, neklausia, kur vaikus dėsite, kaip gyvensite. Nejaugi pas jūs va taip irgi va pašviesų žmonės, va lietuvis va taip darosi. Nesidaro taip, ne? Kol kas Oksana mato vienintelį išeitį. Reikia savo atstovo valdžioje. Moteris ir jos kaimynai rimtai svarsto galimybę į Seimą vieną kitą jų atstovą siųsti. Juk čigonai ne ką prastesni nei į Seimą besibraunantys įvairaus plauko dainininkai, burlesko šokėjos ir kitokie veikėjai. Ateis į Seimą, priims teisingus įstatymus ir niekas daugiau nebedrįs čigonus skriausti. Kad kalbėtų kažką, tai prašytų, kad čigonams duotų tų darbų, nu, kad padėtų žmonėms, čigonams, kad padėtų, vaikai dabar į mokyklą ir vaikšto, nu, kad galėtų kur nors kuo padėti, kad taip gyventi, kaip visi žmonės. Eglutė, ką